Sveiki, aš Benas. Aš Aidas. Ir mes esame Kelyje 2. Jeigu paklaustumėte automobilio entuziastų, kas yra entuziastų automobilis, vieno atsakymo tikrai negautumėte. Vis dėlto dauguma jų sutiktų dėl kelių svarbių kriterijų. Toks automobilis turi būti smagus vairuoti, turėti charakterį ir padėti išsiskirti iš pilkos masės. Benas sako, kad jei visus šios kriterijus sudėsite į autopliuso paiešką, labai greit suprasite, kad Lietuvoje algos per mažos. Bet ar tikrai? Aš manau, kad entuziastų automobilis neturi kainuoti 10 000 eurų. Ar net 5 000 eurų. Kartais užtenka vos 1000 eurų. Norėdamas tai įrodyti Benui, savo išsikėliau užduotį. Rasti važiuojantį ir legalų entuziastų automobilį už 1000 eurų. Sveiki. Šiandien susitinkame iš mano namų, nes Benas pervedė man 500 eurų ir aš turiu užduotį išrinkti entuziastų automobilį. Aš pridėsiu savo kitų 500 eurų, tai mūsų biudžetas yra 1000. Ir yra problema, kad nėra ką pirkti. Ta prasme, visi variantai yra siaubingi. Net mes sakėm, nepirksim Kem 6. Arba gal iš vis BMW. Net jei ir norėtumėm nepavyktų, tai Renault Clio 2 Kem 4 kW. Mažokai, bet Clio faina ir Clio, šiaip Renault turi nemažai Heritage, visais savo ralio modeliais, Clio Williams, šiaip Clio Sport, geri variantai. Bet 1.2 Kem 4 kW truputį sunkoka parduot būtų. Benui, kad tai yra entuziastų automobilis, Audi A6 kažkaip pasirodė, kad A4. Renault Megane, biškį didesnis nei Clio, Golfo dydžio, 1.675 kW. Lemas sunkokai, būtų biškį daugiau. Kas toliau, Laguna dar didesnė, ir daugiau kilovatų. Nueinam į paieškas. Suzuki Splash, litrinis, jam 8 kW. Gal kitą kartą. Micra, 206 cc, kabrikas Peugeot. Hyundai i20, PEM 7 kW. Blema, jas reikia, kad Renault geras variantas, nes jie turi istoriją autosportų. Jie truputėlį žino, ką jie daro. Megane. Lemba, 2 litrai turbo, 4 cilindrų. Ne RS modelis, aišku, bet aš įstariu čia kokiu vienu laipteliu žemiau nei RS modelis. RS modelis, ta prasme, Ultimate Hot Hatches to laiko ir entuziastų pasirinkimas, tai aš manau, man atrodo tvarkinga. 3000 eurų techas yra, paskambinsiu ir sužinosim. Na kągi, pasiskambinau, fainas šeimininkas. Sakė, viskas tvarkoja su mašina, šeimoje ilgai buvusi jinai apie 10 metų. Yra smulkių defektų, netrukdo važiavimui, sakė, gal technikinė net ir praeitų. Pažiūrėsim. Bet važiuoju į Kauną, pažiūrėti Meganės Turbo S. Jeigu viskas pavyks, man atrodo, būtų geras pirkinys šitam challenge'ui. Viena problema, kurią matau, tai yra, kad reikės šią idėją parduoti Benui, nes jis nepatikės, kad aš su 1000 eurų sugebėjau nupirkti Renault Megane. O ne kažką linksmesnio. Kaip man seksis jį įtikinti, pamatysite kitoje scenoje. Iki, varau. Turbūt ne šitas. Alio? O tai kur tu esi? Okei, laukiu. Važiuojam pas Beną. O, jau girdžiu, atvažiuoja. 4 cilindrai atrodo. Turbakas, okei, nice. Tu juokauji. Tu ką rimtai? Ką manai? Ar tu išleidai mūsų pinigus ant prancūzo? Gal. Ar mes su šitą mašiną važiuosim normalios pirkti?
Ne, mes šitą mašiną važiuosim pasivažinėti. Čia yra ta mašina. 1000 eurų. Žiūri geras dylas. Ratlankiai originalus? Ne. Ok. Pasako, ką mes čia turim ir kodėl? Pirmiausia, kodėl? Gal po to netgi klausimas, už ką? Už 1000 eurų. Gera mašina. Technikinė yra dar mėnesį. Prancūzas. Ir entuziastų automobilis. O kur parašyta? Ok. 2 litrai turbo. Benzas. Benzas, ok. Fuf. Ok. O kodėl ne BMW? 2 duris. 2 duris. 2 duris. Megane RS. Taip, be abejo. Greičiausia FVD automobilį Nürburgringe daugelį metų. Nuo tų pačių 2.6 gal kokių su šito modeliu. Ok, ar mes planuojam su Good Ride padangom įvežti rekordus? Bent jau turėsim Good Ride, žinok, ta prasme, šitą pažadu. Ok. Mes neieškojom BMW, bet ta prasme mes 535 numerius turim, tai... Jo, numeriai daug žadantis iš tikrųjų. Tai vien jau tos galėtų Gerai, išklausyk. Yra Megane RS, čia yra super sportinis hot hatchas. Čia yra vienu laipteliu žemiau. Plastikiniai sparnai atsargiai. Atrodo, kad kiek daugiau laiptelių, bet... Vienas laiptelis. Čia yra tas pats motoras, įdomių variklio kodų, F4RT. Bet tas pats motoras, ant kita turbina, bet daugelį dalių šernasi. Gal pakaba yra kiek minkštesnė, tokia, sakykime, prancūziškai komfortiška. Kas čia vyksta, tu man papasakok? Kaip, pavyzdžiui, duok vaikui darželį nupiešti mašiną ir jisai tokios baidyklės nenupieštų. Kas čia? Žinai, man gėda pasakyti, bet man visai patinka šitas užpakalį, žinok. Gerai, gal iš čia tikrai nėra pats geriausias kampas, bet taip iš šono žiūrint ir galvoje turint RS modelį. Nors vieną varžtą turim kur nors čia prisukta, ar... Ne, viskas tik tai gerais norais ir ant garbės laikosi. Ten labai neklibink, nes biški nulūdžia. Čia buvęs savininkas davė slyvų. Labai skanius ir viskas. Baisu. Viskas limpa. Bet, aš nesakiau, Bena, bet aš jau tvarkiau šitą mašiną. 10 centų. Nuo kainos. Neliesk. Spekar buvau paskui gavęs grįžti į plovyklą pasiimti numerių. Paskutinis prašymas. Gali man padėti atlipinti ranką nuo apšifkės, nes prikibau. Rankina net šoka. Jauku, ne? Biškit vartas. Ką, žinau, kaip čia tai. Nežinau, po šiai dienai, žinau. Kaip čia reguliuojas. Atpažįstu vairą, pavarų svirti, čimodano rankina vietoj rankinio. O kur raktas dedas? Kaip čia kūrės? Su kortele. Kaip į ofisą įeit. Turi papypint. Čia, ne? Ok, press, clutch, plus start. Start čia, ne? Rusas puola atsargiai. Pala, tu paspaus, biški gazas ant tas Renault. Mesk į antrą ir paspaus. Tai va. Ok. Ką dabar, Renault? Ženkliuką nenuputė nuo šito greičio. Bet, drąsiai taip neteikčiau. Bet, wow, šiaip tai netikėtai gerai, tiesą sakant. Ir plokščias, traukos visas, nežinau. Labai maža turba čia yra. Čia yra 2 litrai turbo, 4 cilindrų.
120 kW. Dauguma 2 litrų variklių be turbos turi daugiau kW. Bet maža turbytė 300 Nm ir pats pajauti, kad pakankamai plokščiai 300 N. Jeigu aš greit pasukinėsiu vairą, ar mes apsiversim, ar nubraižysim veidrodžius? Nukris veidrodžiai, man atrodo, pirmiau. Pabandysim. Ai, nu, o, ta prasme, visai stabiliai dėl to, kad nieks nevyksta pasukinėjus vairą. Tai dėl to stabilus automobilis. Šiaip aš įsivaizduoju, kaip miesto automobilis, jis turbūt tam ir skirtas ir visai, nu, patogus, nes lengvas vairas. Garso izoliacija. Garso izoliacija visai nieko. 5 Golfo atitikmuo. Okay. Ir jeigu labai konkrečiai yra 5 Golfas 1.4 TSI, GT vadinasi, ne GTI, o GT, tai yra visiškai raidė į raidę pagal speksus. Okay. Bet, ne, nu nereikia nepamiršti visą legacy Renault, ta prasme, Formulės 1 čempionai, Alonso, atsimeni tą, aš įdėsiu čia fotkę dabar visiems parodyti, bet atsimeni tą fotkę, kur su 2 mergom su greičio akiniais, tai patenkinis kvadratiniu veidu. Taip, taip. Tada White Putin. Renault 5, klasikinis turbo modelis, Group B, ralis. Renault knows ball. Jo, aš nesiginčiu tuo pačiu ir vorai knows Renault, nes tu sakai, kad 2 kartus ir ką tik plauta mašina, bet mes jau turim voratinklį ant veidrodžio. Tai... Jis nusiplauna, jis bet ten kažkur gyvena, gal iš veidrodžio. Sutinku. Tu, tėvas suka. Balta 2. Balta lietuvis mašiną nusipirko. Labai guvus. Labai guvus. Ir kiek matau, nepalikom debesies už nugaras, kas irgi yra geras ženklas. Arba trūksta tepalų, arba dar... Ne, tai buvo aiškiai per šitą oil level ok. Palauk, kaip pažiūrėti, kokią mes čia ridą turim? Jeigu norėtumėm parduoti, tai reikės 60 000 atsukt. Ja. Nes yra 302. Jo, nes reikia iki 240. Man atrodo, čia yra džentelmenų sutarimas tarp rekupų statyti visą laiką 240, žinai, kaip gamintojų būna. Kaip japonai iki 285 arklių, tai rekupų iki 245 rida. Taip, džentelmeniškas sutarimas. Aš jau sikimbu. Kažkaip bėga priekis, bet 60 vėlgi. Prie tokio greičio kam nebėga priekis. Ba. Čia pirmo bėgio ribotuvas prie 60 yra. Bėga. Iš 1 į 3, žinoma. Žiūrėk, visai turi potencialą šitas automobilis, bet man atrodo ne per kamščius su jo važinėt, kad įsitikint, ar tikrai tai gali būti entuziasto variantas. Aš to galėčiau pasiūlyti biškį linksmesnius kelius, nei mes dabar važiavom. Okay. Aš turiu tokį maršrutuką susidėliojęs. Ok, tai aš tau avansų už pirkinį rašau 7 su lūkesčiu, kad pravažiavus įdomiais keliais, aš tą rezultatą galiu pareguliuoti. Gerai. Susitinkam tada kitam epizode, kur važiuosim geriausiais Lietuvos keliais. Vairavimo keliais.